prisiminiau tokį seną juodą humorą, anegdotėlį. Žodžiu, prie dievą, kabinetą, dangui, susėdė lauk trys. Amerikons aklas, vokietis rankų nevalda, nuo ruskis kojų nevalda. Nu, čia sėdži lauk savo eilės. Nu, ir čia amerikons užėjim, aklas visas. Kelias minutės išein. O, dieve, ačiū tau. Aš visą gyvenimą nemačiau, dabar aš matau visus, viską ir taip toliau. Aš labai happy. I really appreciate. Thank you, thank you, thank you. Tie tik tais žiūr tokia, davai tikrai pizdin greičiau, na. Lesk mums. Na, čia, žinai, užėjim vokietis. Kelias minutės išein. Rankas valda, judin. Ačiū tau, dieve. Aš toks laimingas, aš dabar galiu liesti savo vaikus, apkabinti savo žmoną. Nu, ruskelis čia irgi su nevalda koja, su kalesketa, su invalido vežimėliu važiuoju, žinai, pas dievą. Už poras minučių išvažiuoju. Ačiū tau, dieve. Ačiū tau, dieve. Už mano naujas padangas, mano invalido vežimėliui. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.